Žiūrėkit, mano mikro kirmėlių kibiriukas. Ir va čia kirmėlės lipa ant sienos. Čia yra dvi porcijos. Vietas vieną užmačiau, pradėjo kilti, tada dar dadėjau. Ir va aš su ausų karpštuku braukiu va šitą košę ir duodu žuvims. Čia batonas, pienas, mielės sutrintas tirštai. Ir ant jų užpilta porcija mikro. Jeigu neįmėsiu vieną ranką, va, imu. Bandau prilaikyti. Šūdas gaunas. Braukiau. Nu, kai dviem rankom geriau. Ir. Ir va čia turim skęstančią mikriuką armiją. Dabar išorinį, kurį čia dabar esu į mailniką įjungęs pabandyti, aš jį išjungiu. Ir tie mikro nusileidę ant dugną raitosi ganėtinai ilgai. Ganėtinai. Jie yra gyvi ne 15 minučių, ne pusvalandį, o 2-3 dienas. Dabar dviem rankom pasibraukiau. Ir leidžiu į krevetyną, kur esu, oho, koks apdumblėjas. Priekinis stiklas, čia miglant priekinį stiklą. Reik nuskusti žalią taškinį. Ir čia yra, vat, keli mažiukai galaksiukai. Keli mikro koridoriukai ir koridoras pigmėjus. Tai jiems irgi duodu mikro.